Sveiki, bičiuliai, sveikiname šiandieną iš Vilniaus ir sveikiname su Dainiumi, kuris ką tik didvyriškai pridavė kraujo. Dainis buvo prieš visai dar neseniai ir šviežiai buvo Australijoje ir šiandieną pakalbinsime jį, kaip jam sekėsi ir panašiai. Tai Dainius, kaip jautiesi pridavęs kraujo, būdamas patriotų Lietuvos ir ar rekomenduotum priduoti kraujo kitiems? Žinoma, sveiki visi beje, sveikas Artūrai. Tai jo, labai geras dalykas priduoti kraują, kuo dažniau to geriau, kaip tik dabar atrūksta po karantino, tai nebijokit, eikit, viskas labai paprasta ir greita. Prisimink prieš išvažiuodamas Australiją, tu vis tiek vienaip įsivaizdavai Australiją, kitaip įsivaizdavai, ką galvoji apie Australiją, prisimink vat, pirmus žingsnius, kaip tu nusprendėjai keliauti į Australiją? O, kelionė ilga. Viskas prasidėjo nuo to, kad gyvenau Norvegijoje ir tiesiog per šaltą ten buvo, nusibodo šaltis, tai tiesiai šviesiai pasakys. Ir susipažinau su vienu lietuviu, kuris pasiūlė keliauti į Australiją, tai viskas maždaug apie metus, per metus įvyko. Tai išvykau 2017 sausio 13, kada Lietuvoje buvo minus 15, man atrodo. Ir kai nusileidau į Australiją, į Brisbaną buvo plus 33, jeigu nesumeluosiu, tai tam tikras šokas buvo tiek psichologinis, tiek fizinis. Ar neprilipo drabužiai prie kūno? Pirmas mėnesis, nesakyčiau, pirmi 3 mėnesiai buvo pakankamai tokie sunkus. Nes visus 3 mėnesius, nuo sausio gal iki kovo, ten galo, kada buvo pavasaris australiškas, kada prasidėjo australiškas pavasaris, tai kepino, galiu pasakyti, kasdien apie 30 virš 30. Čia nenoriu išgazdinti nieko. O į kokį miestą atvažiavai? Tai skridau į Brisbaną, kadangi turėjau ten pažįstamą, tai turėjau kur apsistoti pirmas 2 savaitės. Tai labai gerai viskas klostėsi šiuo klausimu. Po 2 savaičių susiradau kambarį tokiam aziečių rajone, galima sakyti, apie 15-20 minučių nuo miesto centro autobusu. Tai kambarys kainavo pakankamai pigiai palyginus, ką moka kiti gyvendami aplink centrą. Gal galėtum išduoti paslaptį, kiek kainavo to kambario nuomą? Mokėjau pradžiai $150 į savaitę, o po to nusiderėjau, kai jau nusprendžiau, kad reikia pakeisti vietą, tai nusiderėjau šiek tiek ir mažą nuolaidėlę gavau, mokėjau 500 per mėnesį. Super, tai Australijos mastais tai praktiškai tikrai nemokamai. Ir turėjau terasą į kiemą ir daug parduotuvių, kadangi ten daug kultūrų gyveno tam rajone, tai turėjau labai daug pasirinkimo visokio skirtingo maisto parduotuvių, kur galėjau nusipirkti net lietuviškų gėrimų ir rusiškų saldainių, kas retas dalykas ten yra. Papasakau, kaip tu sekėsi susirasti darbą, ar tai buvo sunku ar nesunku, galbūt tavo draugai gyvenantis Australijoje, tarpsme, kokie jų patirtis buvo susirasti darbą? Mano patirtis tokia, kad aš kaip ir turėjau šiokį tokį darbuką jau atvykęs į Australiją, tai o kiek Brisbane'as toks miestas, kadangi jis dvigubai mažesnis negu Sidnėjus, tai kas be ko, visi studentai beveik dirba kavinėse, restoranuose, baruose, tai šiek tiek gal sunkiau susirasti darbus, bet žinau, mano grupėje buvo žmonių, kurie per 3 darbus dirbo, o kiti per 2 mėnesius nesugebėjo darbus susirasti. Tai labai kiekvienam skirtingai ir priklauso nuo tavęs, kaip sunkiai tu nori to darbo. Žinau, kad teko studijuoti, kadangi pasvarkiau vizą. Ką studijavai ir ar patiko? Tai pradėjau nuo masažo. Pirmus 3 mėnesius pasiėmėjau masažo studijas, bet norėjau ir save išbandyti ir kažką išmokti naujo. Tai pastudijavau 1,5 mėnesį ir supratau, kad tai ne man, tai nusprendžiau keisti. Po 3 mėnesių po pirmo to termo vadinamo pasikeičiau į fitnesą. Tai 9 mėnesius studijavau fitnesą. Studijos patiko, nes reikėjo 2 kartus, į studijas reikėjo vaikščioti 2 kartus per savaitę. Studijos vyko nuo 9 ryto iki 12 dienos, tada valanda pertrauka, 1,5 valandos pertrauka ir po to dar
trys, dar tada iki penkių, jo antra dalis, antra dienos pusė vyko iki penkių. Tai pirmą pusdienį eidavom į sporto klubą, čia kai studijau fitnessą, ėjom į sporto klubą praktiką atlikinėjom, o antrą dienos pusę turėjom teoriją. Tai geriau turėti teorinę pusę pirmoji dienos pusė, nes kai fiziškai padirbi pirmoji dienos pusė ir pavalgai pietus, čia rekomendacija. Labai sunku būdavo išsidėti antrą dienos pusę. Tai kaip supratau, daug laiko studijas netimė ir galėjai laisvai suderinti su darbo ir keliavimais ir panašiai. Tikrai taip. Taip ir vykdavo maždaug. Nuo pirmadienio iki penktadienio griežtai studijos ir darbas, o savaitgaliais visą laiką kur nors į gamtą, tai ar į salą, ar prie paplūdimio, ar prie krioklio. Tai... Kur dažniausiai leisdavai savo laisvalaikį? Šeštadienis, tarkim, atsigėlė ryte, kur dažniausiai keliaudavai? Labai įvairiai. Kas be ko, paplūdimys užimdavo daug laiko laisvalaikio, bet aš toks labiau mėgėjęs negulėt paplūdimį, bet geriau pasivaikščiot. Tai paplūdimiai, miškai, labai daug visokių takelių po tos tropikų miškus, upės, ežerai ir kriokliai man labiau patikdavo prie vidinių tų telkinių važiuoti, nes prie jūros labai vėjas didelis ir sūrus vanduo ir dar rykliai plaukė, tai neįsigaskite. Ar sutikai rykliai? Esu matęs vieną, bet po vandeniu matėm, buvo man tokio tilto ir matėm didelį siluetą po vandeniu, tai manau ten ryklys buvo. Bull shark. Bet dantų nemačiau. Tu paminėjai, kad keliaudavai su draugais, ar greitai susiraidai draugų ir kokių tautybių jie buvo? Turėjau kelis lietuvius draugus, su kuriais daugiausia bendravau, bet studijuodamas susipažinau su įvairių tautybių žmonėm. Kartais tiesiog darydavom išvykas prie kokį į mišką ar prie ežero su grupiokais. Tai Kinija, Korėja, Italija, Ispanija, Brazilija, visas pasaulis, gali taip pasakyti. Vienu 3 mėnesius studijavau ir buvo latvis, estas ir lietuvis, tai smagu buvo su broliukais. Visas Baltijos šalis. Kas labiausiai patiko Australijoje? Geras klausimas. Oras nuostabus, galiu pasakyti tik taip. Bent jau Brisbane, kur gyvenau, tikrai nuostabus. Toks kaip šiandien. Jo, panašiai čia. Labiausiai iš tikrųjų patikdavo pavasaris ir ruduo, nes toks būdavo tarpinis variantas, nes vasarom būdavo nuo 30 iki 35, tai vidutiniškai kartais aukščiau pakildavo ir ten gan, kur studijau Brisbane, toks drėgnesnis klimatas, tai ten ir jauzavosi ta šiluma kitaip, o žiemom būdavo nuo 20 iki 25, tai dienos metu buvo pats tas, bet naktį atvėzavo ne tik į 5, tik tai... Visai vėsoka, ne? Piški vėsoka, kai rytais reikėdavo keltis į darbą, tai su šortais jau vėsoka būdavo. Bet šiaip bendrai prasme patiko ta laisvė ir kas be ko mieste, kadangi didmiestis, tai žmonės skuba, lekia, čia nėra taip, kaip visi įsivaizduoja, kad Australijoje vien tik tai surfina visi ir nieko neveikia ir kokteilis geria. Pasirodo ir dirba žmonės. Didmiesčiuose žmonės skuba, lekia, nešioja kostiumus, lagaminėlis, bet šiek tiek nuvažiavus nuo miesto labai jaučiasi žmonės atsipalaidavę, pusryčiauja paplūdimi. Labai patiko, kad yra kaitlentės, kiekvienam paplūdimi rasi kaitlentę, kur nemokamai gali keptis maistą, tiesiog paspaudi mygtuką ir šyla tavo metalinė kaitlentė, metalinis paviršius ir gali keptis, pusryčiauti, maudytis. Dažniausiai palei paplūdimi yra takeliai, kur gali su riedučiais važinėti dviračių, bėgioti, gatvės gimnastiką daryti, pristraukimus, lygiagretės, tai tas labai patiko. O kas nepatiko? Kas nepatiko? Vis tiek kažkas tai buvo, kas nepatiko. Tarp to, kad žinai, visi kėpė barbį. Galbūt nepatiko, kad vasarom temdavo jau 7 vakaro, būdavo jau tamsu. Bet čia kuo arčiau pusiaujo, tuo tas labiau jaučiasi.
kurie pečiau gyvena, Melbourne, Sydney, tai ten vasaros iki 9, 10 net vakaro tęsiasi iš visus laikas. Tai čia toks Australijos klimato ir lygiagrečio ypatumas. O šiaip, ar ta valdžia studentų visai? Nes studentai gali dirbti tik tai 20 valandų per savaitę, ar tau užtekdavo pavalgyti, nebadaudavai? Užtekdavo pilnai pragyventi ir sutaupyti. Tai kiek norėdavosi daugiau laisvų dienų, kas be ko, bet tai puikus dalykas, kad Australijoje studijuojant koledžiai, nežinau kaip universitete, tai koledžiai studijuoja 2,5 mėnesio ir 2 savaitės turi laisvas, tai tas laikas pakankamai greit praeidavo, turėdavai kas 2,5 mėnesio turėdavai 2 savaitės laisvas, po to dar būdavo tai vadinami public holidays, tie tiesiog laisvadieniai, šventinės dienos ir dar plus šiaip atostogos būdavo, ar išpildavo atostoginių dienų, tai žodžiu, tikrai pakankamai laiko būdavo keliauti ir pamatyti. Daugiausia atostogavot, kaip supratau, studijų metu. Dirbau sunkiai darbo dienom, bet kai turėdavo laisvas dienas, tai išnaudodavau pilnai. Prisimink savo pirmas dienas, kai grįžai į Lietuvą. Kaip jauteisi? Palygink, ar nebuvo to tokio kažkokio tai šoko po tiek laiko Australijoje? Atvirai pasakius, buvo šokas, nors ir esu prieš tai gyvenęs užsienį, bet 2 metus nebuvau grįžęs į Lietuvą ir grįžau kovo 13 ar 11, tai dar sniguriavo ir šalta. Tai šiek tiek pirmą dieną buvo kaip ir viskas savo, viskas žinai, bet vis tiek kažkas kitai buvo. Ir labai toks įdomus jausmas, atrodo, 2 metus buvau Australijoje, negrįžęs į Lietuvą, bet kai grįžau į Lietuvą, atrodo, lyg būčiau nebuvęs kelis metus, atrodo, kad būčiau nebuvęs 5 metus, tai atrodo, čia bus, wow, viskas pasikeitė, bet labai mažai kas buvo pasikeitę ir jo, nežinau, labai keistam pirmom dienom. Atvirai pasakysiu, po 3 dienų važiuoju autobusu, sniga ir galvoju, lemba, jau noriu atgal, bet po to galvoju, pakentiek, ateis balandis, gegužė, čils, viskas bus gerai. O kiek dabar laikosi Lietuvoje? Lietuvoje su jau metai ir 3 ar 4 mėnesiai kažkas tokio. Supratau. 2 metų beje. Ar pasiliksite Australijos? Tikrai pasilgsiu, nemeluosiu. Tikrai nemeluosiu, pasilgsiu. Ko labiausiai pasilgsiu? Gamtos iš tikrųjų. Lietuvos gamta graži, bet nuoširdžiai pasakysiu, ten yra įvairesnė gamta ir daug daugiau ko visko pamatyti. Ir paplūdimiai savaitgaliais. Paplūdimiai ir daug įvairiosios gamtos, galiu tai pasakyti. Ir kadangi Australijoje tiesiog gali įsinomuoti namelį ant ratų, ar net yra svetainės, kur gali nemokamai pervarinti namelį ant ratų iš vieno miesto į kitą. Jeigu kas ką domina, rašykit Artūrui, pasakys, kaip tą padaryti. Pervažiavau iš Cairns'o į Sydney'į. Aš paskutinį mėnesį keliavau, tai pakeičiau tokiu būdu, kad keliavau 10 tūkstančių kilometrų. Tai spūdinga. Pyliau tik kūrą, už nuomonę mokėjau. Tai nereali kelionė buvo. Tai va, tai pasilgsiu šiaip gamtos ir kai eini miške ir pamatai ant to kelio gyvatę, tai labai faina. Nepaspiri. Faina. Nepaspiri su koja, ne gyvatės. Baisu, širdelė virpa, bet tikrai faina. Kaip prisimeni, tuo momentu šokas, nežinai kur dėtis kartais, bet reikia elgtis protingai, geriausia batus nešiot su kojinėm, bet tikrai verta. Jeigu turėtum galimybę dabar ateis su kuprinė ir tau sako, važiuojame į Australiją, ar išdrįstum žengti tokį žingsnį ir susirinkti tiesiog savo kuprinę ir važiuoti į Australiją atgal? Nu, jeigu kas nors su privačiu lėktuvu nuskraidintų, tada jo, bet dar nepasiruošęs paros skrydžiui ir vėl. Aš šiaip turiu veiklos Lietuva, tai šiuo metu neskryščiau, bet aplanki draugus ir dar po kokių kelių metų nuskristi aplankyti Australiją tikrai norėčiau, o kas ten žino, kaip suklostys gyvenime, gal ir grįšiu ir vėl pagyventi. Įvertinus visą tavo patirtį Australiją, ar tu darytum kažką dabar kitaip? Jeigu dabar, tarkim, reikėtų keliauti vėl į Australiją, ar darytum kažką kitaip? Jeigu gražintum mane 2 metus atgal, tikrai tą patį daryčiau. Nieko nesigaliu realiai, ko padariau.
buvo įvairių dienų, buvo sunku, galbūt buvo ten ir piniginė prasme gal pirmos dvi savaitės tokios, kur lyg ir sako, kad po dviejų savaičių bus darbas, bet tu nesi 100% tikras, o išlaidos labai didelės, kai pradžio atvažiuoji, kol negauni pajamų. Tai įvairių tų buvo dienų, bet nieko nesigaliu ir tikrai tą patį daryčiau. Tu paminėjai, kad buvo sunku, nes visi meluoja, sako, kad Australija yra žiauriai, viskas gerai. Kas buvo sunkiausia? Pirmas dvi savaitės vairuoti kitoj gatvės pusėj, eismo pusėj. Pirmas dvi savaitės tą nežinomybę, kaip čia kas ir panašiai. Nors ir gyveno užsienio šaly, anglų kalba nebuvo prasta, taip sakyčiau, nebuvo ideali, bet ir nebuvo prasta. Bet pirmą, sakyčiau, mėnesį, du tikrai dar buvo toks minimalus, kaip čia, ne šokas, pripratimas, tas persilaužimas į tą kalbą, nes teko dirbti su australais, kurie, gal negražu taip sakyti, kilę iš kaimo, galbūt iš rajonų, iš vietovių, ne iš centro, tai ir būdavo net maišyti, tai vienas iš tėvų aborigenas, kitas baltodis, tai kalba labai tokia netradicinė ir miksuota, tai su įvairiais žmonėm teko bendrauti ir pirmus mėnesius būdavo kartais, kad tris kartus perklausi ko nors ir vis tiek nesupranti, nes jie vartoja specifinius žodžius, kur tik tai jie turi Australijoje, tu gali gyventi 10 metų Anglijoje ar Amerikoje ar dar kitoje šalyje, bet tu vis tiek klausai ir nesupranti, apie ką čia šnekaini. Šitas turbūt sudėtingiausias dalykas, kuo toliau miesto, tuo sudėtingiau suprasti vietinis. Tikrai taip, tikrai taip. Ką rekomenduotum lietuviams, besiruošiantiems važiuoti į Australiją? Go for it. Važiuokit, kaip bus, tai bus. Minimalius namų darbus reikia pasiruošti, kas be ko. Pavyzdžiui. Susižino, tarkim, jeigu važiuoji tam tikrą miestą, persižiūrėti nuomos kainas, kas be ko, įstoti Facebook'o grupsus, kur nuomuoja tos pačius būstus, kur galbūt darbo gali susirasti, ten nepabijoti, paskrolinti į apačią ir pažiūrėti istoriją mėnesio dviejų, plus minus susidaryti kainas, susižiūrėti kainas, kiek vidutiniškai ten gali uždirbti, kiek kas kainuoja. Toliau čia, wow, net nežinau dabar, čia tokie pagrindiniai dalykai, o visa kita tiesiog dėliojasi vietas ten nuvykus. Ten kokio nors traukinio ar autobusų bilietai, nu, nori, nenori, tau reikės pirkti, ar ten 20 baksų kainuos, ar 40 dolerių kainuos, vis tiek tau reikės tų dalykų nusipirkti. Tiesiog pagrindinė rekomendacija, tai iš anksto galbūt susižiūrėti būstą ir darbo galimybės. Ar rekomenduotum kažkokį tai biudžetą pasiimti? Ta prasme, kažkoks tai saugus variantas, kuris tau atrodo... Na, bent keli tūkstančiai, sakyčiau, minimaliai 3000. Euro ar dolerių? Euro. Aš turėjau šiek tiek daugiau, nes aš iškart žinau, kad pirksiu automobilį, tai man tas kainavo... Ta buvo aktualu tai. Bent pusė mano santupų, tai tas daug kainavo ir po to, kas be kodas įdeda kuras, ten dar kiti dalykai ir niekada nežinai, gal kažką reikės taisyti automobiliai, bet automobiliai ten gan saugu pirkti iš australų, gali tikrai rasti gerų variantų. Aš šiaip sakyčiau pagrindiniai dalykai, tikrai kaip studentui tai susižiūrėtos, net yra, žinau, studentų, kurie jau atvažiavę į Australiją irgi jau turėjo darbus toj pačioj kabiniai, bent jau darbo pokalbis buvo susiderinę, kad va, atvažiuoja pirmą savaitę iš karto ir iš karto nebijoti eiti, nors ir daug visko norisi viską pamatyti, šiaip pasivaikščioti galbūt po miestą, bet geriau skirtą laiką pirmas dienas eiti po kavinės, dalinti savo gyvenimo prašymus ir... susižinoti rinką, ko labiausiai reikia tuo metu galbūt. Tai praktiškai iš Dainio sužinojot visus lifehackus, kuriuos reikia pasiruošti ir atlikti prieš keliaujant į Australiją. Ir paskutinis tavo žodis. Kaip tu, tarkim, 100 balų sistemoj, kaip įvertintum savo patirtį Australijoje? Aš įvertinčiau 99% patirtį.
nežinau, kas tas 1%, kodėl ne 100%, bet tiek to, tegu lieka 99%. Šiaip tai tiesiog, jeigu esat pasimetę galbūt gyvenime, gal nežinot, ką daryt dabar, ar šiaip norit keliauti, tiesiog važiuokit ir viskas. Australija nenuvils, galiu tik taip pasakyti. Ja, tai jeigu pamatysite šitą bičią Vilniaus gatvėse, paklauskite jį daugiau apie Australiją, jisai tikrai papasakos. Šiandien kalbinom Dainio, kuris išgyveno Australiją. Dėkui, sėkmės visiems.